Radio Centras. Linki jums geros nuotaikos. Klausykit, yra toks reikalas. Neturėjau tai būti, tikrai neturėjau tai būti. Aš labai atsiprašau. Aš turiu trumpam pabėgti. Į tualetą. Jokinga, man nebe labai. Ką veiksime? Klausykit. Ką tam tualete reikia daryti? Aš palieku jūs, eteris jūsų šlovės minutės, ar ne? Palieku jūs, nuimu foną. Jūs vat ką nors draugiškai tautai papasakokit, gerai, aš toj grįšiu, gerai? Mikrofonai jungti, aš vat savo išsijungiu. Nu, ką nors paklegėkit. Eteris jūsų, laikas brangus, ką nors, nu, papasakokit apie save. Aš ne, gerai. Apiekit. Aš toj grįšiu, ačiū. Sisiuku ir kakučiu. Šaunuolis. Tai ką pakalbam? Tai vat. Linkėjimai visiems, kurie mus klauso šiuo metu. Tikiuosi, gerai leidžiat laiką. Kas vakarieniauja, kas galbūt sportuoja kažkur, sporto salėje prakaituoja. Tai pasistengi daugiau laiko prabėgti ant tą kelią. O tie, kas vairuoja automobilį. Va, aš noriu pasakyti dar mamai, kad labai ją myliu, jeigu jį klauso mane. O ką palinkėtumėt tiems, kurie vairuoja automobilį dabar? Atidžiai vairuoti ir žiūrėti, kur statyti automobilius. Negaukite baudų, vaikai. Taip kaip mes. Susimokėkite už parkingą. Taip. Vat, aš šiaip visiems linksmų, šventų velykų, gražių margučių, skanių mišrainių. Taip, iš tikrųjų linkime praėsti puikų laiką su šeima, nes mes tai tos galimybės neturėsime. Bet tik šiais metais, kitais Siems pasitaisysim. Moksleiviams ir studentams gerų likusių atostogų. Gaila, mes jų irgi neturime, tačiau dalyvavome šiame konkurse. O kas toliau? Greičiau galėtų ateit pavasaris. Ar sutinka, mergaitės? Taip. O Kolinsas yra Žalgirio. Ir greičiau galėtų ateiti Simas, kad mums nereikėtų čia mūsų. Dabar įsivaizduok, kad turi savo laidą. Simai, greičiau. Laukime skambučių. Kas norėtų pasiklausyti, kokių daidų pageidavimą? Pasveikinti. Mergaitė, sveikos, kaipgi jūs. Nu, šauka. Ir fonas iš... Nu, bravo, bravo. Radio Centras. Linki jums geros nuotaikos.